Sveiki bičiuliai, sugrįžę į mano kanalą. Nors už mano nugaros matot tikrai neįprastą vaizdą, kuomet mes vasarą užsiemam pavonę žuklę, tačiau net ir tokiu metu, kada ežeras giliai po ledu, galima nupūsti dulkes nuo savo įrangos ir padaryti kažką naudingo. Šiandien tą ir padariau ir jums parodysiu, kaip galima pritvirtinti kameros laikiklį būtent prie tokio šautuvo, kuris turi labai nelygų vamzdį. Likite kanale, likite šiame video ir pamatysite patys, kaip tą galima padaryti. Kaip jau minėjau, turime Omer Airboletą, 1,10 m ilgio, naujas mano šautuvas Norvegijai. Ir noriu uždėti kameros laikiklį. Būtent šį kameros laikiklį, kurį naudoju ir ant kitų šautuvų. Tik šį kartą nebus taip paprasta, kadangi šis šautuvas turi išskirtinai gražaus dizaino vamzdį, kuriame yra labai daug nelygumų. Vat būtent tokių nelygumų, kurie kamerai ir neduoda tvirtai stovėti. Kaip tą padaryti? Kaip tą problemą spręsti? Jeigu liksite šiame video iki galo, jūs pamatysit, kaip visiškai paprastai namų sąlygomis, be patirties, tą galima padaryti. Jums reikės izoliacijos, nebūtinai baltos, aišku, laikiklio ir silikono. Pirmiausia, išsirinkite vietą, kur norėsit pritvirtinti pačią kamerą. Vėliau, su pieštuku pažymėkite kameros tvirtinimo vietą. Beje, dėl kameros tvirtinimo vietos prieš tai tikrai rekomenduočiau su jau įjungta kamera išsibandyti ir atrasti geriausią jums kameros tvirtinimo kampą. Na, o sekantis etapas, atsikerpame lipnios juostos ir lipnia juosta apklijuojame visą tvirtinimo vietos perimetrą. O lipnią juostą naudojam tam, kad kuo mažiau ištepliotumėm šautuvo paviršių silikonu, kuris tikrai netaip lengvai nusivalo. Turbūt tai pati atsakingiausia šio proceso dalis, tai silikono naudojimas, su kuriuo tikrai nėra taip paprasta dirbti, neištepliojant nieko aplinkui. Taigi, aš asmeniškai tepiau silikoną tiesiai ant paties laikiklio, bet galbūt galima ir ant paties korpuso. Svarbiausias dalykas, mano manimu, tai yra užpildyti pakankamai visus tarpus pačiu silikonu, kad neliktų jokių oro ertmių ir kad jis puikiai prisispaustų prie paties šautuvo korpuso. Na ką, beliko tik prispausti laikiklį ten, kur jo vieta. Kaip matot, prispaudžiau tikrai su pakankama jėga, tačiau palikdamas viduje pakankamas sluoksnis silikono. Na ir pabaigai liko tik nuimti silikono perteklių. Aš tą dariau su paprasčiausia mentele. Vėliau, kai viską didžiąją dalį silikono nuėmiau, pabaigiau valymo darbus su ausų krapštuku ir acetonu, tam, kad gražiai, švariai išvalyti visus tarpus.
Na ir paskutinis darbas, prieš leidžiant pilnai silikonui išdžiūti, tai nuimam visas lipnias juostas. Ir volia! Volia, mes turim rezultatą. Mano akimis atrodo tikrai gražiai, tvarkingai, estetiškai. Klausimas, ar laikys tvirtai. Bet tą mes sužinosim tik tuomet, kada išdžius. Na ir pabaigai norėčiau jums užduoti klausimą. Kaip jūs galvojat? Ar man reikės papildomai naudoti lipnios juostos dar šiam laikikliui tvirtinti? O gal ne? Ir apskritai, apačioje šio video parašykit savo komentarą, ką jūs galvojate apie tokį kameros laikiklio tvirtinimo būdą. Na ką, tikiuosi patiko video, tikiuosi, kad galbūt radot kažką savo ir galbūt pritaikysit kažką savo, o aš džiaugiuosi, kad žiūrėjot video iki galo ir iki sekančių susitikimų. Iki.